Išgyvename labai nepaprastus laikus. Iš pradžių buvo pandemija, dabar karas Ukrainoje. Kiekvienas iš mūsų tvarkomės taip, kaip galime ir taip, kaip mokome. Ir emociniai sveikatai tai žinoma, kad labai atsiliepia, o emocinė sveikata atsiliepia mūsų fiziniai sveikatai. Ir šiandieną, mano mėlyjeji, aš kalbėsiu apie tai, kaip mes kaip darbdaviai galime padėti savo darbuotojams susitvarkyti su emocinė sveikata. Jau senai yra įrodyta, kad emocinė sveikata atsiliepia įmonės rezultatams. Yra net toks pasakymas, kad laimingi darbuotojai ir darbuotojai turintys gerą, stiprią emocinę sveikatą lygu sėkmingai organizacijai. Aš asmeniškai labai sutinku su šiuo teiginiu ir tikrai noriu pasakyti, kad yra jau daug tyrimų padarytų būtent šią temą. Ir šiandieną savo vaizdo įraše aš remsiuos tyrimais, kuriuos padarė organizacija, kuri vadinasi Calm for Business. Mes kaip darbdaviai tikrai galime ir turime suteikti įrankių, kurie padės mūsų darbuotojams susitvarkyti su darbuotojo emocinė sveikata. Ir yra 3 kategorijos, sakykime, žmonių organizacijose, kurios turi kažkokios įtakos ir galios pakeisti tą, sakykime, emocinės sveikatos požiūrį ar politiką. Pirmiausia, tai yra įmonės savininkai, taip pat tai yra įmonės vadovai ir HR vadovai ir aplamai visa HR komanda. Pagal Calm for Business tyrimus 83% visų darbuotojų teigia, kad jie yra emociškai išsekę. Įsivaizduokite, tik 83% darbuotojų. Tai yra tikrai toks labai didelis skaičius. O kodėl jie yra emociškai išsekę? Kas yra to priežasties? Yra 2 pagrindinės priežastys ir kaip tai aplamai tas emociškas išsekimas atsiliepia darbuotojams. Pirmas dalykas, kuris nulėmė tą emocinį išsekimą, yra pastovus stresas darbe. O antras tai yra nepalaikymas iš organizacijos pusės. Koks gali būti tas stresas darbe? Kas būtent sukelia mums tą stresą darbe? Vienas iš dalykų tai yra ilgos darbo valandos. Sakykime, tvarkaraštis, kuris yra labai toks, sakykime, nelankstus, visai nelankstus tvarkaraštis, nelankščios politikos, kurios yra organizacijoje. Taip pat kaip papildomas dalykas tai gali būti labai intensyvus spaudimas iš darbdavių pusės. Taip pat yra bloga komunikacija tarp vadovų ir tarp darbuotojų. Tai va šie faktoriai, jie tikrai sukelia tą papildomą stresą darbuotojams, kuris kaip tik atsiliepia mūsų darbuotojų emociniai sveikatai. Ir antras faktorius, kuris sukelia emocinę tokią nestabilumą, emocinės sveikatos trūkumą, tai yra nepalaikymas iš organizacijos pusės, ypatingai nepalaikymas iš vadovų pusės. Ir kaip mes čia galime skatinti tą palaikymą iš vadovų pusės, tai manyčiau, kad pirmas dalykas tai yra forma, kaip būtent vadovai komunikuoja su savo darbuotojais. Kad jie lygiaverčiai komunikuotų su savo darbuotojais. Ne iš aukštai žiūrint ir sakant, įsakančių tonų kalbant, bet sakyčiau lygiavertis tas komunikacija, lygiaverti atviri pokalbiai tarp darbuotojų ir tarp jų vadovų. Na ir žinoma, sakykime, papildomos dienos, kurias mes galime duoti ir skirti darbuotojams kaip poilsio dienas, kurios yra visiškai apmokėtos iš organizacijos pusės. Reziumuojant čia savo mintį, noriu dar kartą pakartoti, kad persidirbamas ir papildomas stresas sukelia ką? Sukelia depresiją, sukelia kažkokį emocinį nestabilumą, sukelia perdegimą darbe. Ir tai tikrai tiesiogiai atsiliepia į mūsų emocinę sveikatą, o savo ruožtu emocinė sveikata atsiliepia į mūsų būtent tą fizinę sveikatą.
Dabar truputėlį apie tai, kasgi galėtų pagerinti tą emocinę sveikatą mūsų organizacijose. Kaip tai padaryti? Kai mes žinome, kad tai yra problema, kaip su ta problema reikia kovoti. Ir vienas iš tokių aspektų yra, sakyčiau, kad pagerinti būtent kelias sritis savo organizacijoje ir tai tikrai garantuos tai, kad mūsų emocinė sveikata, darbuotojų emocinė sveikata tikrai pagerės. Ir vienas iš elementų, tikrai labai svarbių elementų ir tas sritis, kurioje tikrai reikia atkreipti dėmesį mums kaip HR vadovams ir aplamai įmonės savininkams, darbdaviams, tai sakyčiau, pirmas dalykas tai yra mūsų korporatyvinė kultūra. Antras dalykas tai yra darbo krūvis. Trečias dalykas tai yra komunikacija. Taip pat tai yra ketvirtas, tai yra darbuotojų augimas. Ir penktas dalykas tai yra lankstumas darbe. Tai dabar kaip tik norėčiau pakalbėti apie kiekvieną iš šių sričių išsamiau, ką ir kaip būtent mes galime čia padaryti. Pirma sritis, kurioje reikėtų kažką patobulinti, tai yra organizacinė kultūra. Prisiminkime, kas tai yra, kas yra organizacinė kultūra. Tai yra vertybių, įsitikinimų, elgsenos derinys. Ir kiekviena organizacija turi savo kultūrą. Kartais ji gali būti pozityvi, o kartais ji gali būti negatyvi. Kartais tą kultūrą sukuria patys darbuotojai, o kartais tą kultūrą pradiktuoja įmonės vadovai. Tai vat čia kartais būna toks skirtumas nuo vienos iki kitos organizacijos. Dabar ką mes galime priskirti prie negatyvios organizacinės kultūros, nes ji yra tokia neapčiuopama ir akiai nematoma. Keletą elementų, kuriuos galime priskirti prie negatyvios organizacinės kultūros, tai yra tai, kad darbuotojai jaučiasi labai suvaržyti. Yra toks negatyvumas, nėra atviro bendravimo, visi kažkaip turi kažkokį šališkumą, slepiasi vienas nuo kito. Na tai tikrai jaučiasi iš karto, kad darbuotojai labai stresuoja, yra toks didelis stresinis fonas. O kokie yra elementai būtent tos pozityvios geros organizacinės kultūros? Tai manyčiau, atvirkšti elementai negu tie, kurie yra negatyvios organizacinės kultūros. Visų pirma, organizacija, kuri turi pozityvią kultūrą, darbuotojai visada džiaugiasi, jie jaučiasi patogiai, komunikuoja labai atvirai, jie turi daug mažiau streso ir jie žino, kad jų nieks neteis, jie padarys kažkokią klaidą. Tai yra tokios kelios įžvalgos, kurios apibendrina tą negatyvę ir pozityvią organizacinę kultūrą. Tai kaip mes ir ką galime padaryti, kad mūsų organizacinė kultūra būtų palanki dirba, sukurti tą emocinę darbuotojų sveikatą, emocinę darbuotojų gerovę. Pirmiausia, reikia edukuoti savo darbuotojus, reikia edukuoti savo vadovus, reikia apie tai kalbėti. Jei nėra tokios palankios dirvos, kur mes galime kalbėti apie emocinę sveikatą, tai reikia apie tai kalbėti. Reikia apie tai kalbėti daug ir reikia apie tai kalbėti visada. Reikia pasakyti savo darbuotojams, kad turėti kažkokių emocinių problemų tai yra normalus dalykas, kad tai nėra gėda. Jums neturi būti gėda apie tai pasipasakoti ar HR vadovui, ar savo vadovui. Tai reikia apie tai kalbėti. Kultūra tai yra pirmas žingsnis ir tai yra ta dirva, kur mes tikrai turime ją paruošti, kad aplamai toliau sieti ir pasėti, sakykime, tuos įrankius, kurie mums padės pagerinti mūsų darbuotojų emocinę sveikatą. Antras sritis, kur reikia atkreipti dėmesį, jei mes norime pagerinti darbuotojų emocinę sveikatą, tai sakyčiau, kad yra darbo krūvis. Net 9% darbuotojų teigia, kad jie dirba daugiau nei kiek valandų, 55 valandas į savaitę. Kai normalus darbo krūvis sudaro tik 40 valandų į savaitę. Tai sakyčiau, kad reikia pradėti nuo darbo krūvio. Darbo krūvis neturi viršyti 40 valandų per savaitę. Ir čia vėlgi reikia kalbėti su darbuotojams. Gal
kas iš darbuotojų, jie tikrai gali dirbti daugiau nei 40 valandų į savaitę. Yra darbuotojų, kurie gali dirbti tik 30 valandų į savaitę. Tai manyčiau, kad čia reikėtų komunikuoti, apie tą kalbėti ir pasistengti save laikyti tos standartinės savaitės rėmuose. Trečias sritis, kurią reikia tobulinti, tai yra komunikacija. Ir komunikacija tai nėra tiesiog tik informacijos apsikeitimas. Komunikacija yra tai, kaip mes jaučiamės ir ką, ir kiek, ir kada mes galime pasakyti atvirai savo vadovui. Nebijoti, kad mes, kažkaip mus ten žvairai mus pasižiūrės, kad netaip mus supras. Tai komunikacija yra vienas iš svarbiausių elementų, kuris padeda mums kurti emocinę sveikatą. Ir komunikacija gali būti vėlgi pozityvi, o gali būti negatyvi. Pozityvi komunikacija tai yra labai atvira komunikacija, jinai yra labai inkliuzyvi, kur kiekvienas žmogus jaučiasi patogiai, nejaučia tos diskriminacijos. Tai yra atviras informacijos suteikimas savo komandai. Negatyvi komunikacija yra ta, kur mes slepiame viską vienas nuo kito. Jinai tikrai nėra inkluzyvi, tai yra toks priešiškas dalykas pozityviai komunikacijai. Kiekvienas bijome kažką pasakyti vadovui ir ypatingai, kai vadovas komunikuoja su savo darbuotojais, tas tonas yra kitoks, toks įsakantis tonas, toks stresinis tonas, toks labai agresyvus tonas. Tai čia yra negatyvi komunikacija, kuri, aš sakyčiau, kad tik pamažina mūsų emocinę sveikatą. Tai labai reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kaip mes komunikuojame su savo darbuotojais. Ketvirtas elementas yra augimas. Ir augimas ne tik profesiniu atžvilgiu, bet ir asmeniniu atžvilgiu. Sutikime, kad žmogus, kuris auga profesiniu atžvilgiu, kuris klesti savo profesijoje, kuris turi kažkokių pasiekimų, yra labai sėkmingas savo karjeroje, jis yra laimingas žmogus. Taip, jis yra laimingas. Nes laimė, sakyčiau, labai yra susijusi su žmogaus profesiniais kažkokiais rezultatais, tais gerais rezultatais. Ir laimingi žmonės, jie turi aukštesnį emocinės sveikatos lygį. Taigi mes, jei norime tikrai pagerinti emocinę sveikatą, reikia atkreipti dėmesį į taip, kaip mes kaip darbdaviai galime prisidėti prie darbuotojų kaip profesinio augimo, taip ir prie darbuotojų asmeninio augimo. Manau, kad profesinis augimas tai viskas aišku. Tiesiog suteikti darbuotojui ar mentorystės programas, ar coachingo programas, duoti tuos visus įrankius darbuotojui, kad darbuotojas galėtų klestėti savo darbe, savo karjeroje, kad jis tikrai jaustų tą pasitenkinimą, malonumą. Asmeninis augimas, taip, nenustebkite, mes taip pat kaip darbdaviai galime prisidėti ir prie darbuotojų asmeninio augimo. Jei mes žinome, kad mūsų darbuotojas turi kažkokių hobių, kažkokių pomėgių, ar tai mėgsta užsiiminėti sportu, mes galime prisidėti tuo, kad mes jam nemaišysime to daryti. Sakykime, jei žmogus šiokiadieniais 6 valandą vakaro eina į kažkokį ten sportą, ir mes prašome jį padirbti viršvalandžius, tai reiškia, kad mes maišome darbuotojui būtent siekti savo asmeninių pasiekimų ir to asmeninio augimo. Ir tai vėlgi atsiliepia labai negatyviai jo emociniai sveikatai. Tai asmeninio augimo atžvilgiu, ką geriausia mes galime padaryti, nemaišyti darbuotojui siekti savo asmeninio augimo. Ir paskutinė sritis, kuri tikrai verta dėmesio, tai lankstumas. Lankstumas darbe, ypatingai darbo valandų atžvilgiu. Net 76% darbuotojų teigia, kad jie linkę labiau dirbti tokiose organizacijose, kurios gali jiems pasiūlyti lankstų darbo grafiką. Ir vėlgi, kai kalbame apie lankstumą, tai gali būti ar visiškai distancinis darbas, ar hibridinis darbas, kurį mes jau pajutome pandemijos metu. Taip pat tai gali būti trumpas penktadienis arba, sakykime, ilgesnės pietų pertraukos. Tai gali būti darbas pusę etato arba gali būti darbas, kuris yra, remiasi ne tiek darbo valandomis, o kiek darbo rezultatu. Sakykime,
tau yra suteikta kažkokia galimybė dirbti, tu padirbi, parodai tą rezultatą, priduodi savo projektą, atlieki savo darbą ir gauni savo užmokestį. Tu dirbi ne darbo valandomis ar tiesiog savo grafiką tu pats savo kuri, bet labiau orientuojasi į rezultatą. Manau, šiuo atveju tas būtent lankstumas, jis yra labai labai vertingas kaip darbdaviams, taip ir darbuotojams. Yra įrodyta, kad organizacijos, kuriuose yra daugiau lankstumo, jie turi daugiau įsitraukimo, daugiau motyvacijos iš darbuotojų pusės ir jie linkę ilgiau pasilikti su šia organizacija. Ir pabaigai norėčiau priminti, kad nepamirškime, kad mes visi visų pirma esame žmonės ir turime rūpintis pirmiausia savo emocinę sveikatą ir savo fizinę sveikatą. O tik paskui mes esame darbuotojai ir jei mes būsime laimingi ir jei mes turėsime gerą ir fizinę ir emocinę sveikatą, tai mes tikrai pasirūpinsime savo darbdaviu, savo organizaciją. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki malonaus.